Labas, aš jaučiu, kad šiandien Dievas nori jums pasakyti, kad jis labai vertina tą vieną prieš vieną kartų laiką su tavim. Ir tiesiog, kaip ruošiausi šiandien kalbėti, Dievas uždėjo ant širdies tokią eilutę iš Jono Evangelijos 1 skyrių 12 eilutės. Ir rašo visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais, tiems, kurie tiki jo vardą. Ir šiandien aš noriu pasakyti, kad Dievas davė tau tą galę, jis davė tau tą stiprybę kiekvieną dieną būti su juo ir tiesiog kalbėti su juo. Ir aš angliškai, kaip išverčiau šitą eilutę, rašo ten, jeigu tu jį tiki ir jį priėmėjai, tada reiškia, kad tu su juo prisilipdęs, tu prie jo visada nori būti, jis yra šalia tavęs, jis vaikšto su tavim ir tiesiog jis davė tau tą galę ir kažkaip sakau, Dieve, bet kas čia reiškia turėti tą galę būti su tavim, tikėti tave ir būti su tavim. Ir kažkaip Dievas man parodė tokią dainą ir jin vadinasi Pirma meilė by Carrie Job. Ir toj dainoj pradėjau kalbėti apie tą slepta vieta su Dievu ir kaip Dievas nori su tavim būti kartu. Ir jis prie to stalo laukia tavęs kiekvieną dieną. Ir jeigu tu esi patikėjęs jo ir prisiėmęs jį į savo širdį, tada reiškia, kad jis davė tau tą stiprybę kiekvieną dieną būti su jo. Net jeigu 30 sekundžių arba 30 minučių, jis nori su tavim būti, nes jis myli tave ir jis laukia. Tai va, tiesiog paklausykit tos dainos po šito video ir prisiminkit, kad jis laukia tavęs. Ačiū labai, viso gero.